Lietus. Tai yra apie tinginį veltėdį, kuris tingi dirbti, arba tiesiog jam yra nelygis dirbti. Ta istorija aš nugirdau darbo biržoje, kai lankiausi ten, tiesiog žmogus sėdėjo, jau jam darbuotojas sakė, mes jūs jau trečią kartą jūs jau atsisako darbų, mes jūs išmėsim. Jis sako, ne, nu, duokit ką nors kitą, man netinka. Žodžiu, taip ilgai tęsiasi jų istorija, toks ginčas. Žodžiu, ir paskui pagalvojau, reikia pažvelgti iš to žmogaus perspektyvos ir sukūrėme tokią dainą, kuri vadinasi Atsisakau. Gegužės pirmosios rytą, maršai tik nugriaudės, jau gamyklos uždarytos, švenčia darbo liaudis. Aš be darbo negaliu, susiveršiu diržą ir privalgęs obulių, imsiu darbo biržą. Siūlo sienas man dažyti, gal ir nieko būtų, bet šiam chaotiškam pasauly jau ir taip per daug spalvūtų. Būk daržovių pardavėjų. Ar jūs išprotėjot, aš penktadienį per plotą apsinuodijau salotom. Atsisakau, atsisakau, kaip atsisako partizaną išduot draugus. Pasisakau, pasisakau, už pasaulį be daržovį, kur lietuvis neprašus. Ką jums nesimato? Ką čia saugoti tėviniai? Viską saugo NATO. Eik tu dirbti kino teatrą. Ar visai nukvakot? Nekenčiu per 100 metrų, aš popkorno kvapo. Atsisakau, atsisakau, kaip atsisakė Valančius vyno. Pasisakau, pasisakau, už pasaulį be kino, kur visi tik skaito ir viską žino. Kiekvieną dieną girdime 100 pasiūlymų. Nueik ten, padaryk tą, nupirk šitą, aną. Kiek galima? Mokėkime atsisakyti. Mokėkime ištarti griežtą ne. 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 Nes tik taip mes tarpsime laisvais ir laimingais Lietuvos Respublikos piliečiais. Visi atsisakykime. Atsisakau, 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 mokesčių.